vilniečiai. Kunigas Grigas iš tikrųjų pasakė pačius svarbiausius dalykus ir kitiems oratoriams gal neliko daug erdvės. Bet vis tiek čia mes turim labai daug iškilių žmonių iš įvairių sričių. Ir vienas iš jų yra poetė Erika Drungytė, kuri tars mums žodį. Labą dieną, brangus Lietuvos žmonės. Šiandieną yra tokia įdomi situacija, kad šviesuomenė, inteligencija, rašytojai, mokslininkai susiskaidė. Eina vienas priešais kitą sakydami, kad tu mane brolis, tu mane draugas. Mano pagrindinė mintis labai trumpai. Nebeleiskime mūsų šitaip skaldyti. Mūsų neturi teisės prievartauti jokie žiniasklaida, jokie politikai, jokie vyriausybė, valstybė, vaizdė, kas tik norite. Mes esam orūs žmonės. Nesvarbu kokia tautybė, nesvarbu kokia religija, kokia profesija. Būkit vieningi, vienintelis mano prašymas. Šiandieną mes nebegalime turėti ambicijų vienas ant kito. Lenkai, lietuviai, rusai, visi esame Lietuvos žmonės. Būkime šviesų savo dvasia. Vienintelis dalykas, kas mus gali išgelbėti, šviesi mūsų dvasia. Ir toks stovėjimas ir reikalavimas. Dabar mūsų klausimas yra vienintelis. Vaikas, Lietuvoj prievartauti vaiką yra absurdas, nežmoniška. Mes dabar turim vienintelį klausimą, kur yra vaikas, tegul mums jį parodo ir pasiaiškina visi, kas tik gali. O toliau net šviesuomenė, jie išprievartavo eiti. Štai čia kalbėti, eiti į politiką, ką jie padarė, kad mes dabar visi turime eiti ir gražinti vaiką namo! Gražinti vaiką namo! Sėdyti namo! Mano šiaip jau ilgame sąraše yra keletas pavardžių, nežinau, reikės tartis, ką toliau daryti. Toliau kalba Deimantės gydytoja, kuri gerai žino situaciją. Aurelija Rameikytė. Nes mes girdim daug įtartinos informacijos, o man dažniausiai tai atrodo dezinformacija. Paklausykim tikro žodžio. Labą dieną. Nesupratau susikalbėti, bet negaliu ir tylėti. Tiesiog norėjau pasakyti kelis faktus, kad Deimantė tikrai... Negirdėjau! Deimantė gydėsi pas mane nuo sausio, nuo tų įvykių įvykusių šeimos klinikoje, kada buvo apkaltinta Neringa neteisė, tai kad jinai nevakėlė ten skandalus. Po to Neringa pas mane prirašė, aš esu vaikų ligų gydytoja ir atsakingai pareiškiu, kad Deimantė buvo. Ir yra, iki tų įvykių buvo sveika ir psichologiškai, ir morališkai, ir jinai tikrai galėjo priimti visus sprendimus, ir jinai turi teisę apsispręsti, su kuo gyventi. Ir po tų patirtų įvykių kovo 23, kai jinai buvo sužalota, per žiniasklaidą yra pateikiama neteisinga informacija, kad Neringa nesiskrybė į psichiatrus, psichologus, buvo jai suteikta visokeriopa pagalba ir iki visą laiką buvo, jinai gavo pagalbą ir buvo pasveikusi iki šių įvykių. Psichologai, kurie dirba vaikų teisėse, jie nėra gydytojai ir neturi teisės spręsti apie vaiko būklę. Dėkui, daktariai. Man pranešai iš galo man praneša, kad labai prastai girdisi, bet to žmonės pradeda vargti. Bet mes turim dar vis tiek, čia keletą žmonių, taip pat ir iš Seimo, kurie skirtingai nuo absoliučios daugumos neabejingai žiūrėjo į šitą.
šitą situaciją įrodė savo pilietinę poziciją. Vienas iš jų yra Naglis Puteikis. Privatizavo valstybę antstolius. Mes tylėjome. 2005 metais Seimas leido vagim, žulikam už įstatymų pažeidimus išmestiem, sukčiaujantiem teisėjam ir kitiem tapti advokatais. 2006 metais du policininkai pačiu žiauriausiu būdu nužudė poetą, eseistą, rašytoją Gintarą Beresnevičių. Mes tylėjome, mes neišėjome į gatves. 2011 metų rugpjūčio mėnesį, rugpjūčio 11 dieną, pensininkė Agota Petrauskinė žiauriausių būdų ištempė iš privačių namų, kur jinai slėpėsi nuo policininkų, meluodami taip nepilnametį būto šeimininkį, ištempė du policininką ją į kiemą. Už 10 minučių jinai buvo paplūdusi kraujais komoje su didžiuliam kraujosruvom beide ir sužalotais vidaus organais. Mes į gatves neišėjome. Visais tais atvejais, šitais abiem atvejais, tai padarė policininkai sadistai. Jiem prokurorai bylų nekelia. Penskienė užsimojo iš karto įkimas atimti neliečiamybę ir sodinti kalėjimą. Mūsų valstybė jau 20 metų taiko dvigubus standartus. Elitas neliečiamas, kad ir ką darytų, o senukus ir moteris šturmuoja 242 metrų ūgio smogikų, kai Bin Ladeną paėmė 26 JAV pareigūnai.